Naktį visoje šalyje tvyros rūkas, lietaus nenumatoma, vėjas silpnas ir nepastovios krypties. Oro temperatūra 1-6, pajūryje iki 8 laipsnių šilumos. Rytoj dieną bus apniukę, kritulių neprognozuojama, vėjas pietryčių 4-9 metrų per sekundę, numatoma nuo 4 iki 9 laipsnių šilumos. Antradienį silpnai pakrapnos, padulksnos, dieną 5-10 šilumos. Negausūs krituliai ir trečiadienį bus vėsiau, įdienojus vos laipsnis 6 šilumos. Antroje savaitės pusėje giedrysis ir šals. Neigiama temperatūra vyraus ir dienomis, penktadienio naktį gali šalti iki -10.